Good morning. Pavaišino mane kava. Tai pirmoji kava kelionėje, kurią aš geriu ne pas lietuvių kažkokią šeimą, o tiesiog, nu, iš palapinės. Niekada prieš tai negeriu kavos. Tai tiesiog, aš jas neturiu. Ir mane labai yra laiko jas gamintai. Pavaišino. Ir čia šiandien turbūt vienas šalčiausių rytų per ilgą laikotarpį, 12 laipsnių. Toksai fainas, faina vėsuma su bliuzonu. Nepripratęs, aš pripratęs, kad būtų 22 laipsniai, kokie išlipos iš palapinės. Dabar biški kitaip. Bet dabar čia bus tik tai porą dienų taip, paskui vėl ten po 30. Žodžiu, aš jau kai vietinis šito miestelį ir man šiandien į naktį toptelėjo mintis, ei, turbūt geriausia būtų dronai mesti į siliką gelį, nu, kačių kraiką, kuris yra dar geriau už ryžius. Tai paskubom čia, palikau šveicarus, nu, jie dar pakuojasi. Pradėjau bėgti, atbėgau miestelį, susiradau parduotuvę, pečių, nu, gyvūnų maistas, pet food, pet store. Ir neturiu siliką gelio. What the fuck? Kaip gali kačių kraiko neturėti, tarpsime, gyvūnų parduotuvė? Tai manau, tada imsiu aš ryžius, nes daugiau neturiu jokių options. 3 kg ryžių. Turėtų užtek, manau. Nes jis tiek turi, kad pilnai apsiamtų tą droną. Ir ne tik droną, ir 3 baterijas, ir pultą. Ir dar sudėsiu visus tos pakrovėjus, tai... Turėtų užtek 3 kilų. How many watts is your solar panel? I don't know, but it's enough. I think in 3 hours I have my battery charged, so it's not bad. I think it's between 15, 20, maybe 25. No, maximum 20. Yeah, it's so tiny inside. Yeah, totally nothing. Comparing with my one. Nu viskas, pajudėjom link Aaron Gates'ų. Hebrytė pirmauja. Man nėra taip lengva pirmaut, kai aš filmuoju ir panašiai. Bet nu, jų kitokia rutina. Susisukti cigariuką. Mano rutina pafilmuot, sumontuot vlogą. Kiekvienam skirtingai. Nu ir štai, bičiuliai, Golubacho tvirtovė, arba Golubats tvirtovė, arba kitaip dar vadinama mėlynoji tvirtovė. Tai viena iš pagrindinių ir populiariausių, sakykime, tvirtovių esanti Serbijoje. Vien tas faktas, kad Serbija apskritai savo istoriją, savo biografiją labai turėjo daug karų. Čianais ir turkai valdė, ir Roma, ir romiečiai, ir vengrai bandė čia užkariautas žemės ir panašiai. Tai Serbija labai daug apskritai pilių, įtvirtinimų, tvirtovių. Bet Golubaco, tai sakykime, viena tų populiariausių. Jos kompleksas sudaro 9 bokštai ir gynybinės linijos. Sienos, bet kol kas tai nėra tiksliai aišku, kada yra datuojama statybos pradžia, kada buvo pastatyta, bet jau 14 amžiui
rašydinėse šaltinėse yra rašoma, kad ją užėmė turkai, o paskui vengrų karalius bandė atsikovoti šitą pilį, nusiuntė kelis tūkstančius karių užimti ją, bet armija buvo sutriuškinta. Iš kitos pusės, kai pastatė Aaron Gates'us pirmą užtvanką ir antrą užtvanką, čionais prieš 60 metų, jei neklystu, jo, maždaug prieš 60 metų, tai vandens lygis labai pakilo ir daug taip pat užliejo visokių monumentų ir įtvirtinimų. Tai gal kažkas dar slepiasi ir žemiau, ir taip pat kitose atkarpuose. Bet kol kas tai vaizdas išties įspūdingas. Čia yra ir muziejus, ir galima viską aplankyti. Ir aš labai džiaugiuos, kad turiu galimybę šitą pilį pamatyti iš vandens. Žinoma, yra turai ir panašiai, bet aš su savo asmeniniu kajaku prie Golubac tvirtovės. Nu ir turbūt kiekvienam kajakininkui šita tvirtovė. Tai turbūt yra pradžia toksai pažymėjimas geležinių vartų. Pradžia geležinių vartų. Nuo čia prasideda upės siaurėjimas. Jinai susiaurės iki maždaug 300-400 metrų. Ir šita tokia linija vingiuota siaura tęsis 134 km. Tai kelias dienas bus tikrai labai vaizdingos ir gal sakyčiau, gal net ir pačios vaizdingiausios. Kaip ir minėjau anksčiau, senoviai, kol dar nebuvo užtvankų, upė buvo žymiai sraunesnė ir siauresnė. Laivų kapitonai bijojo šitą atkarpą plaukti dėl savo reliefo, upės tėkmės greičio ir būdavo sunku čionais išlaviruoti. Dabar, kai yra užtvankos, upė kontroliuojama, greitis kontroliuojamas, upės lygis yra labiau pakilęs, yra lengviau laivam plaukti. Plius senesniais laikais, tai ir tų motorizuotų laivų nebuvo tiek daug. Manau, čionais ir visokie burlaiviai plaukdavo ir panašiai senoviai. Tai buvo iššūkis. Šita 130 km atkarpa buvo iššūkis. Ir nu, buvo tokios baimės kapitonam įplaukti iš tuos geležinius vartus. O geležinių vartų pati savoka, pats tas terminas buvo panaudotas čia šiaip iš Times žurnalo. Irgi maždaug prieš 50-60 metų kažkas tokio, jei neklystu, kiek teko domėtis ir dėl tiesiog savo reliefo, kad šitą atkarpą tokia yra įspūdinga ir aš abiejų pusių turi tokius stačius skardžius. Jie nėra patys aukščiausi, bet iš ties lyginant su upės pločiu, tai atrodo įspūdingai. Pat šitą atkarpą yra gan populiari tarp dviratininkų, nes čia eina iš abiejų pusių kelias ir juo dažnai mina dviratininkai link Juodosios jūros. Tai jo, gan čia nais kažkur netoli daug mini ir velofanas keliaudamas link pietų. Na, o atkarpa faina, nes minant palei upę yra lygu
nekalvota. Gražus peizažas. Nice to see you! I didn't expect to see you so soon. You were stopped for lunch? Yeah, yeah. Oh, we see you passing, but it was just on the other side. Oh, you've been on the Romania side? No, on the Serbian side. No, we stopped for a piss and then I saw a little shop. So yeah. Some bread, some sausage. Yeah, I thought it would be impossible that I'll be with the first, then you with the sale. Oh, yeah. No. Oh, it's a wonderful park. Yeah. Always the sale. Yeah, just, I mean, no paddling. No. Not at all. Just paddling for the direction. Yeah, but that's thing it. Thing is broken from you, dude. Yeah, I mean. Hi. Hello. I didn't have lunch yet. My lunch is between 4 or 5 p.m. After those mountains, it would be less wind, more paddling. Yeah, I think so. It's going around. Yeah. Hier ist mir doch der Wind. Nu va, pasilabinom, paplaukėm kartu, pabendravom ir dabar trumpam atsisveikinom, sakėm vakare vėl susitiksim, vis tiek laikome Serbijos pusės, jie plauks tikrai greičiau už mane, plus va jau skleidžia burę, tai jie jau mane pirmesni pastebės, pamosikuos ir vėl turbūt turėsim vakarą, nes toks taip ir būtų planas rytoj. Ryte jau įplaukti į pirmąją užtvanką geležinių vartų, tai bus įdomu ir geriausia tą padaryti arba ryte, arba vakare. Nes kai išnekėjau su Aleksu, nu iš tos kompanijos, kurie plaukė su kajaku irgi Juodosios jūros, tai jie atplaukė vidurdienį iki vartų, iki užtvankos ir sakė, kad nu, vidurdienį beveik be šansų įplaukti į užtvanką, šiaip leidžiamai plaukti į šliuzą kartu su kitais laivais. Bet vidurdienį beveik laivų nėra, todėl tavęs niekas neįleis. Todėl geriausia, sakė, arba ryte, arba vakarei plaukti šliuzą. Tai va, mes bandysime su šaikelė tą padaryti rytoj ryte.
Nu viskas, supyliau į maišą dugną kilo ryžių, tada ant viršaus dronas ir baterijos drono ir dar ant viršaus, ai, dar pultas ir dar 2 kg ryžių ant viršaus. Viską supūčiau, kad visur subėgtų. Užsukau, įsukau dar vieną maišą užrišau ir dar vieną maišelį mažiuką užrišau. Tai kuo mažiau išorės oro ir drėgmės, tai kas viduje, tegul sugeria ryžiai. Ir žiūrėsim, šiandien yra kas rugsėjo 2, tai 3, 4, sakykime rugsėjo 3, rugsėjo 4 pabaigoje arba rugsėjo 5. Atsidarysiu maišą, nu ir tikėkime geriausio. O dabar uždėjau savo senojo drono, DJI Mavic Air 1, bateriją krauti, nes specialiai pasiėmėm automobilinį pakrovėją. O adapterį aš turiu kraut nuo powerbanko, tai dabar pasikrausim savo senuką ir bandysim dar su juo, jeigu išeis šiandien paskraidyti. Jei ne, tai gal ir to tada. Nu va, mano dronas mažylis dar skrenda, bet jau matėt, horizonto nelaiko. Nu čia yra dėl to, kad mano mažylis, jisai buvo gavęs smūgį į bažnyčios ten vienuolynas prie Kauno rotušės aikštės bokštą, skridom stogo, žodžiu, ten jie atitvarkė mano meistrai. Ir čia viskas įvyko prieš pat kelionę, tai todėl labai reikėjo staigiai orientuotis į naują droną. Bet dabar, kai palyginu šitą va ir savo yra antrą, tai nu, vis tiek jam jau vis tiek senukas. Nors kaina yra ta pati rinka, ta pati, jei neklysti 1050 eurų tiek kombo versija yra pirmo ir tiek yra antro. Tiesiog didžiai nenuleidžia kainos, kad ir šitus pirktų. Bet dabar va taip paskraidžiau, tas valdymas toksai biški medinis. Nu čia, kaip, jeigu lygintume mašiną, tai kokį seną Passatą ir Maseratį. Ta prasme, pavyzdžiui, šitų dronų pats body, kūnas, yra sąlyginai vienodas. Svoris gal irgi panašus, bet propeleriai, sparnai, kojos yra žymiai didesnės Aero 2. Todėl jisai vien ore valdosi žymiai galingiau, lengviau, lengvės pustelėjimas ir jau šiu. Labai greitas toks manevringas dronas ir jaučiasi, kad jisai turi galios. Šitas bando išspausti maksimumą su savo trumpom kojelėm, mažais propeleriais, o kūnas yra sunkus. Tai tas iškart jaučiasi ant pačio valdymo drono, nuo filmavimo kokybė šiaip. Aišku, irgi biški prastesnė. Čia dabar sunku lyginti, kai jis yra muštas. Tai, sakau, tas vaizdas jau čia reikia keisti gimbalą. O gimbalas, sakykime, nuo 100 iki 250 pakeitimas.
brangus dalykas iš dalies. Nu, dronį pats brangiausias dalykas yra kamera. Tai jeigu suvarai kamerą, tai kartais net kyla klausimas, ar apsimoka tvarkyti. Tai kuo dar šitas mažylis nustelbė visus kitus didžiai dronus savo kompaktiškumu. Taip, yra mažesnių pagamintų dronų už didžiai Mavic Air'ą, bet jų visas įpakavimas dėžutė gaunasi finale didesnis. Čia yra pats kompaktiškiausias, įsidėdė pultelį, čia dronas, viskas. Jeigu nori papildomai bateriją, įsidėsi savo kišenę. Tai tokio varianto daugiau nieko nėra, tik tais DJI Mavic Air'as. Jau visi kiti DJI Mavic, apskritai DJI modeliai dronų. Taip, kai kurie mažesni, bet dėžutė gaunasi didesnė, nu ir viskas. Nebent savo kažką jau ten haltūrytum ir pasidarytum savo dėklą. Bet šiaip originaliai, tai kol kas šitas yra number one, kas liečia va tokį patogumą, įsimetimą į mašiną, tašę, prie dviračio, bet kur, ta prasme, jį gali pasimti, nes nu, čia iš dalies, ta prasme, patys mato. Iki juodosios jūros liko lygiai 1000 km. Sorry, kad taip šeikina. Esu toli nuo kranto, vos dazuminu ir dar reikia išlaikyti stabiliai, bet jo. Yes! 1000. 1000 km. Oh yeah! Mano sąskaitoje dabar yra 1860 km. O, neblogai nutolės. Let's go! Oh yeah! 1000 neblogai. Eina savo. Taip greitai renkas tie kilometrai. Atrodo tik išriklavau, va. Rugsėjo antroji. Ir tik 1000 likę. O aš jau irkluoju. Du mėnesiai ir maždaug 10 dienų. Kažkas tokio. Senai laukiau šito, labai bijau praplaukti, bet... Aš jau galvojau praplauką, ar taip nusivylęs buvo ir dabar taip atsisuku. 1000, yes! Pavyzdys, aš neauną perplaukiau per 23 dienas, iš jų buvo 2 laisvadieniai. Nu tai 25 dienos visa kelionė. Ir neaunas buvo su Kuršių mariomis 975 km. Nu tai va, beveik. Per 25 dienas. Na bet neauno tėkmė biškį kitokia. Ten viskas buvo paprasčiau. Čia va, gerai, kai dabar šoninis vėjas pusiau iš nugaros, tai labai smagiai tave neša, bet va, kartais tenka per bangas puškuoti. Vilkas mini, vilkas čia. Wow! Nice. Ne taip pasakiau, vilka mini, vilkas čia. Tai va. Šveicarų vilkai jau čia. I get started afraid that I will lost you. This way or? You can go there. Cool. Maybe a bit further. Okay. This way or that? Yeah. Oh. No, that way is okay. Here? Why not? Yeah, even though. Yeah, more. We have company. Yeah. Nice to meet you. Chira. Chira. Okay. Ah. Riba means fish. Yeah, no. I don't know. Okay. I know some Russian words. He was two times on the tilt. On what? On the tilt. Tilt? The regatta. Ah. The Donau regatta. Yeah. Oh, nice. Yeah, it's complicated. They close and... It's complicated on this side to find some spots for sleeping. Yeah, yeah. It's quite steep everywhere.
In Romania, side is better. It's better, but yeah. Oh, you came here. Yeah, you can put tent there. Yeah, no problem. Cool. So it's just like a village. It's just like a village. Like a village. There. Mm-hmm. Then I saw the guy. I asked him. And no problem. Oh, no problem. You can put tent here. Yeah. This guy comes and looks. Oh, please put the kayak here so I have place for a car. But cool. No problem. Cool. Nice. Taigi pasistatėm. Sako, čia yra restoranas, einam pavalgysim. Okei, sako. Kažkur užlipus į kalną į viršų. Rasim. Toli nenuėjom. Yeah, perfect spot. Nice view. One is something like a shuttle park here around. Could be. Yeah, there's a Iron Gates National Park. It's called. Yeah. So this is the salad, right? Yeah, this is the salad. Okay. I asked her. She says that it's oil and vinegar on the salad. Ah. Yeah, good appetite. Yeah. Good appetite. No, čia nais pagrindinis patiekalas. It's like sausage, I guess. Mm. It's like sausage, right? Voilà. Pavalgėm ir užklupo čia mūsų šunis. 1, 2, 3. Dar čia kažkur buvo. Dar kasinų buvo, žodžiu. Gyvūnų pasaulis Serbijoje. Bet tiek privalgėm eina savo. Čia, nu, tikrai pigu ir skanus maistas. Ir daug maisto, žodžiu. Serbija apsimoka valgyti. You can take in your kayak. I could, yes. Yeah, to the Iron Gates. Einam vakaroti, o jums gero vakaro. Ačiū, kad esat ir mūsų jau 58 tūkstančiai. Judam link 60. Čiau.